paprastos geometrinės informacinės formos, remiantis informacijos pavertimu į informacinių formų principais galima sukurti bet kokius specifinius įvykių valdymo metodus, o taip pat išgydyti ir bet kokias ligas. Grigorijus Grabovojus. Informaciją apie ligą, sveikatą galite perversti informaciją, naudodami paprasčiausias geometrinės figūras – rutulį, cilindrą, kūgį, gretasienį. Kiekvienas gali lengvai įsivaizduoti geometrinės figūras savo suvokime, o darbas su jomis yra paprastas ir efektyvus. Labai patogu dirbti su sfera kaip informacijos objektu. Rutulys yra uždaras paviršius, kurio visi paviršiaus taškai yra vienodai nutolę nuo centro. Sfera turi vienodą koordinatę spindulį. Pakeitus spindulį, sferą galima lengvai suspausti iki taško ir ištempti iki begalybės. Sferą galima apžiūrėti ir iš toli, kai ji tarsi sutankinta, ir iš arti, kai ji yra padidinta. Jeigu reikia, tai netgi gali būti svarstomas sluoksnis. Sfera yra figūra, turinti absoliučią koordinačių sistemą. Sfera gali būti didinama arba mažinama pagal jūsų pageidavimus. Pagrindinis jos charakteristikos – išorinis apvalkalas, makro gelbėjimosi užduotis, jūsų vidaus tikslai ir uždaviniai. Sfera užpildyta informacija apie sveikatą ir jos atkūrimą gali būti pastatyta virš jūsų galvos arba kito žmogaus galvos. Sfera tinka naudoti vietinėms užduotims atlikti. Pasaulinėms užduotims geriau naudoti srautos. Technologijas pasienyje paučinį Grigorija Grabovova, as pasienyje į harmoničnom razvytyje. Video sukūrė ir įgarsino Sigutę.